su begaline ekstaze širdyje sveikinu tave. Ir dabar darau pasidalinimą prieš, nu kaip ir jau per šias žiemos šventes, sugrįžtančia šviesa, naujai atgimstančia vidinė šviesa, vidiniu aiškumu to, kas tu esi ir kaip iš tiesų trokšti patirti savo gyvenimą, tai to aš visiems nuoširdžiai ir linkiu. Ir kol vis dar yra daug tamsos, tai vat būtent tą tamsą mes ir galime panaudoti, va tos vidinės šviesos atradimui, gilesniem įžvalgom, būtent tai, kas tu esi, kodėl esi čia, šiame gyvenime, šitame pasaulyje, šitame laikmetyje ir taip toliau. Ir iš tiesų, kuo toliau, tuo daugiau galimybių atsiveria, viskas yra įmanoma. Įmanoma patirti dabar kaip niekad daugiau besąlyginės meilės, kuri be abejo yra mūsų prigimtis, mūsų esminė prigimtis. Tik tai tiek, kad taip dabar kaip ir kosmologiškai ir bendrai vat, viso mūsų bundančio pasaulio kontekste tai yra labiau prieinama. Kaip ir daug kartų minėjau, mūsų evoliucija visa šitam pasaulyje įgauna pagreitį ir kada įgauna pagreitį, tada jinai tampa vis labiau ir labiau priklausanti nuo kiekvieno individo. Tai tampa jau individualios evoliucijos kaip ir toks reiškinys ir čia yra labai galinama būtent laisva valia, tavo laisva valia. Kuo labiau save suvoki, tuo labiau jo, tada tavo visa šita evoliucinė kelionė ir kaip tu viską patirsi priklauso nuo tavo laisvos valios. Tai štai tokia įžanga ir dabar jaučiu padaryti pasidalinimą vėl apie savo asmeninį gyvenimą. Jau iš tikrųjų nemažai tokių pasidalinimų esu padaręs, aš viskas kažkiek laiko taip pat šviežinu truputį. Duodu visiems žinoti apie tai, per ką aš pats einu asmeniškai savo gyvenime, kokios pamokos ir taip toliau, nes jaučiu, jog tai tikrai yra labai naudinga. Mūsų asmeninės patirtis visą laiką papildo iš unikalių kampų praturtina mūsų bendras kolektyvinės patirtis. Ir taip ir jaučiu, kad taip pat šitas pasidalinimas bus susijęs ir su mano artėjančio internetiniu kursu, kuris vadinasi Meilės klestėjimas, per kurį būtent aš ir padėsiu atsiverti tai besąlyginės meilės natūrai, patirti tą besąlyginę meilę kaip niekad apčiuopiamai, kaip niekad fiziškai, kaip niekad džiaugsmingai. Ir taip. Ir jo, turbūt jau dauguma iš jūsų matė, kas mane seka Facebook'e, kad aš dabar
esu artimuose santykiuose. Ir taip, ir tai yra tikrai labai labai nuostabus apsijungimas. Prieš tai dalinausi irgi anksčiau, ankstesniuose asmeniniuose pasidalinimuose apie savo santykį su viena iš dvasinių šeimų, prie kurios aš buvau prisijungęs ir irgi buvau gana artimam santykyje kažkur virš metų. Ir vat kokias aš tenais pamokas išmokau, tai jaučiu, kad taip visos tos išmoktos pamokos man dabar labai pasitarnauja. Ir bendrai visi ankstesni artimi santykiai irgi su antrom pusėmis, kurie buvo daugiau vat, tas visas vidinių šešėlių, kompleksų, traumų iškėlimas ir procesavimas. O vat su šita dvasinė šeima buvo dar ten subtilesni visokie dalykai, kurie lietė net ir mokymą, vat kaip pamačiau vat tokių pavyzdžių, kaip aš nenorėčiau vat irgi vesti kitų į tą patį dvasingumą, į tą pačią meilę per tokį kažkokį forsavimą, bet tuo pačiu tenais buvo labai labai daug gilio, labai daug nuoširdumo ir aš vat pasijamu iš kiekvienų vat tokių artimesnių sąlyčių su kitais, aš vat būtent išsiekstraktuoju tuos deimančiukus, tuos perliukus ir tuo pačiu pamatau va tuos visus kitus, galbūt labiau tokius šešėlinius ego dalykus, kurie man tampa aiškesni ir tada aš savaime nuo jų tampu laisvesnis. Nuo to visokių dvasinio ego spastų ir taip toliau ir taip toliau. Tai štai ir dabar labai labai rezonuojantis, labai labai toksai pilnam susilygiavime santykis manifestavosi mano gyvenime ir iš tikrųjų norisi tuom dalintis. Galbūt, kas liečia vėlgi daug kažkokių asmeninių detalių, tai aš nesidalinsiu, bet bendrai vat, tai, kas jaučiasi aktualu, pasidalinsiu su kolektyvu. Tai tuom ir dalinuosi, tai labai labai iš tikrųjų įdomus šitas mūsų apsijungimas, nes aš šitą savo antrąją pusę pažįstu jau gan daug metų, tikrai ne vienerius metus, kaip draugai, ne, bet va, tas ir labai įdomu yra, kaip mums patiems einant per savo asmeninę evoliuciją, vat ir nusimetant visokius sluoksnius, einant per visokias pamokas, mes pradedame iš tikrųjų geriau atpažinti vieni kitus, kada mes labiau išryškiname savo tikrąjį save, pradedame labiau spinduliuoti tą savo tikrąją šviesą, tada mes toje tikroje šviesoje pradedame ir kitus labiau matyti. Tai štai ir man tas matymas, tas gal net ne tiek matymas, bet pajautimas ir trauka prasidėjo kažkur nuo vasaros pabaigos, kai su draugais vat kartu leidome laiką gamtoje taip magiškai. Ir taip, ir po to jau kiekvieną kartą susitikus, tas jausmas vis stiprėjo ir stiprėjo ir stiprėjo ir stiprėjo. Toks jo, labai, labai toks unikalus, kokio aš dar niekad nepatyriau, traukos jausmas. Kol galiausiai aš pradėjau vis atviriau ir atviriau apie tai komunikuoti. Ir tada atradau jo, kad iš tikrųjų viskas taip, kaip aš jaučiu, sutampa. Tai vat, kuo daugiau vat, mes leidžiame komunikuoti savo širdžiai, aišku, vat, tam reikia perlipti visokias baimės, o kas jeigu ne taip, o kas taip, kas ką pagalvos ir taip toliau.
Atsakau, pas mane va, tiesiog ta meilė tokia, jinai tiesiog pas mane atėjo ir aš va, tikrai dabar jaučiu, kad čia tikrai ne iš asmeninio ego dalykas, kad tai iš tikrųjų tokia didelė galia, kurios tiesiog aš negaliu ignoruoti ir kuri mane tiesiog kreipia peržengti visus savo dar užsilikusius kažkokius blokus, limitacijas. Ir taip, ir kuo labiau aš su tuo jausmu ėjau ir toliau einu, tuo daugiau patvirtinimų gaunu, kaip iš tikrųjų viskas sutampa. Na štai ir dabar jau mes gyvename šalia, dar ne kartu, net nėra tokio noro, kad visą laiką kartu būti, nes man atrodo, va, taip irgi yra labai sveika, va, taip pasilikti erdvė savo, va, pabūti, integruoti kažką savo erdvėje ir po to susitikti ir kartu švęsti. Štai mes dabar tokioje dinamikoje esame ir iš tikrųjų viskas labai labai nuostabu. Toks pilnas, pilnas susilygiavimas per visus sluoksnius. Nėra, nu, pilnas sąmoningumas, pilna besąlyginė meilė, nėra jokių kažkokių užslėptų ten šešėlių, kažkokių slaptų darbotvarkių. Kažkokių tenais, nežinau, nesąmoningų įsivaizdavimų, kurie ten kažkaip sukiotųsi erdvėje, pilnas, pilnas pasitikėjimas, pilnas atsidavimas, pilnas rezonansas per daugybę, daugybę, sakau, kad atrodo labai viskas taip bendrai, kaip su savim, vat, kaip rankos to paties kūno. Tai aš tokio patyrimo dar nesu turėjęs jokiuose santykiuose, todėl labai džiaugiuosi ir tame yra labai daug įkvėpimo, labai daug džiaugsmo, labai daug meilės ir aš noriu tą meilę dalintis su jumis, su visais, kam irgi rezonuoja, aktyvuoti šitą vibraciją, šitos tikros meilės vibraciją, atverti savo širdį. Ir taip, ir patirti vis daugiau ir daugiau tos meilės atspindžių savo patyrime, savo gyvenime. Tyrinėti tą meilės gylį. O ypač jo, ir tai prasideda visą laiką nuo savęs. Vėliau tai plečiasi ir persismelkia į viską, į visas gyvenimo situacijas, į visus santykius. Bet viskas prasideda nuo santykio su savim. Ir vat, mes irgi, kai pasireflektuojam su drauge, tai mes vat, taip ir susikūrėme vienas kitą savo patyrime, tokiame artume, nes mes tiesiog labai labai gerai susidraugavome kiekvienas su savim. Kaip ir aš va čionais gyvenu. Apie 3 metus taip vienuoliškai su gamta tiesiog ir mano meilė didžiąja dalim transliuojasi per būtent tarnystę kolektyvui, per šitą gilų ryšį, kurį aš jaučiu su visu šituo mūsų žemės kolektyvu. Tačiau taip, aš visą laiką irgi jausdavau kartais, taip neilgais periodais, bet taip kartais užeidavo toks truputį nemalonus, liūdnas vienišumo jausmas. Ir visą laiką buvo tas jausmas, jo, kad norisi va, to twin flame, tos va, antros sielos dalies. Tos tyrinėti tą būtent meilės gylį, kurį galima tyrinėti vat, labiausiai su kažkokiu vienu žmogum. Bet aš prie to irgi neprisirišdavau, leisdavau viskam tekėti natūraliai ir tiesiog aš tapau pats geriausias draugas pats sau ir taip ir nuostabiai, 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 kiek tik tai įmanoma, nuostabiau leidau laiką pats su savimi.
tiesiog intimume su viskuo, nes at kada mes esame vieni, mes galime labai labai išjausti bendrai tą grožį paprastuose smulkmenuose, ten toje pačioje gamtoje ir taip toliau. Ir aišku, tą visą dvasinę praktiką ir labai daug laiko medituoju, nes man tai tiesiog yra kaifas, o tas irgi tas gilis, tas intimumas su savim, tas sąlytis su savo tyra savastim. Tai va, ir per šitą tyrinimąsi, gryninimąsi ir taip pat aktyvę tarnystę pasauliui. Ir nuoširdumą, ypatingai pastaruoju metu per atvirą ir nuoširdžią komunikaciją su draugais. Tai vat ir susikūrė šitas atspindys dabar mano gyvenime. Ir taip, ir aš matau dabar ir kaip mes dalinamės, kad čia grinai yra abipusiškas dalykas. Kad iš tikrųjų viskas, ko reikia, tai tiesiog kuo nuoširdžiau būti savimi, bet pripažinti, pilnai priimti save, priimti tai, kas tau iš tikrųjų rezonuoja, tada galbūt jo atskirti tai nuo visokių melo priemaišų, nuo visokių primestų įsitikinimų iš visuomenės. Ir tada taip, ir tada tu natūraliai susitiksi su kitai žmonėm, kurie irgi eina panašiu keliu. Ir iš tikrųjų, mūsų yra labai daug šitame pasaulyje, šitoje visatoje ir yra tie visi sielų sutarimai irgi, ne, kad mes šiandien įsikūnijame ir kaip ir yra didelės galimybės sutikti tą savo, kaip vadinamą, twin flame, tą savo sielos antrąją pusę. Nes iš tikrųjų mes labai panašus, yra labai daug, mes esame vienas iš esmės. Jo, bet šitame pasaulyje yra daugiau skirtumų, visokių asmeninių skirtumų, ką mes teikiame pirmenybę, kas mums labiau rezonuoja, kas mums mažiau rezonuoja ir taip toliau. Bet vis tiek, kadangi yra labai daug žmonių, tai neišvengiamai yra tie panašumai, kurie sutampa, kaip dėlionės detalės, kurios tobulai sulimpa. Ir aš labai, labai džiaugiuosi būtent tuo, jog tai atėjo taip pat per ilgą laiką, taip mes buvom pažįstami, vienas kitą matėme, bet pradėjome taip iš tikrųjų matyti, tik taip santykinai nesenai. Ir taip, ir kad visas tas atėjo nuo aukščiausių liktai sluoksnių iki žemiausių. Tas yra labai gražu, kada santykiai prasideda būtent taip. Ir aišku, ir tai įnešė labai daug pokyčių. Tiek į jos, tiek į kitų artimų žmonių aplinką ir gyvenimus. Tai šitoje vietoje aš iš tikrųjų netgi nemažai tikrinausi ir aš tikrai einu čionais iš tyros vietos ir kadangi aš jau turiu tą įdirbį meditaciją, aš labai lengvai galiu įeiti į tą nulinę būseną, kuri yra visiškai atrišta nuo visų asmeniškumų ir tada iš tos būsenos aš žiūriu tą intenciją, tą meilę, ar jinai teka tame iš to nulio ir tada taip, aš jaučiu, jog tai ateina iš to nulio ir aš tada žinau jo, jog tai yra tyra. Aš nematau tame kažkokių jo ten tų kažkokių šešėlinių apgaulingų priemaišų. Ir taip, ir aš tada su tą energiją einu ir tiesiog komunikuoju ir taip viskas gryninasi. Ir viskas dėliojasi, viskas sinchronizuojasi ir
Ir tie pokyčiai vyksta ir jie vyksta dėl geriausio. Visą laiką, kada mes sekame savo širdimi, savo tikriausią vibraciją, savo tikriausių vidinių jaudinimų trauką, tai taip, tai šitas jausmas įneša pokyčius į mūsų gyvenimus, dažnai didelius pokyčius, nes vat irgi, kaip ir minėjo viename iš postų, kad dauguma žmonių pasistato savo gyvenimus ant saviapgaulės pamato, patys to nežinodami, be abejo, tai yra nekaltas abejingumas, tame nėra kaltų, mes tiesiog pasirinkome tokią patirtį, tokiame pasaulyje, kur taip vyksta. Ir Dievo keliai yra nežinomi ir visas tos patirtis galiausiai vis tiek pasitarnauja mūsų sielos augime. Tik tais tie, kad va, tie žmonės, kurie jau pabudo toje saviapgaulėje, tai jie vėlgi tampa atsakingi, jie susigražina savo laisvąją valią rinktis, kaip gyventi toliau. Ir kuo labiau bundame, tuo mažiau galime toleruoti tą melą sautis, tas visas saviapgaulės, tos visus dirbtinius apribojimus iš kažkokio iliuzinio trūkumo ir nesaugumo jausmo. Tai taip, mes tada tampame atsakingi rinktis gyvenimą, kuris yra paremtas nuo širdžiausia tiesa, kurią dabar jaučiame. Ir tai reiškia dažnai didelius pokyčius, priklausomai nuo to, kiek mes buvome vat, susikūrę vat, tos kažkokios tokios netikros aplinkos, kuri palaiko tą melą sau. Tai vat, pagal tai proporcingai mes turime priimti atitinkamus pokyčius. Ir aš su tuo asistuoju. Tie pokyčiai iš tikrųjų gali būti patirti visiškai harmoningai. Jeigu mes išlaikome balansą tarp meilės ir išminties, vat būtent tarp tos nuoširdžios sąžiningos komunikacijos, bet tuo pačiu išvengiantame konflikto, vis tiek perteikiantą tiesą, kuo labiausiai mylinčių, palaikančių būdu, tai tada taip, mes galime ir bendrai mūsų sąmonė neišvengiamai visų kyla šitame irgi vat, intensyvios informacijos apykaitos amžyje, tai dabar mes iš tikrųjų nu, visi beveik žmonės tampa vis labiau ir labiau supratingi, sąmoningi, todėl taip, mes galime dabar patirti visus pokyčius santykinai harmoningai, kiek įmanoma harmoningiau ir aš taip pat su tuo asistuoju kiekvieną norintį transformuoti savo gyvenimą, kad jisai atspindėtų daugiau tikrojo tavęs, daugiau tavo tikrosios meilės, tavo tikrosios aistros, tavo tikrojo džiaugsmo, tavo tikrojo pašaukimo ir taip toliau. Tai tam aš kviečiu į savo asmeninės konsultacijas ir taip pat dabar rengiu naują internetinį kursą Meilės klestėjimas, kuriame aš būtent, jo, kaip ir sakiau, padėsiu aktyvuoti tą gilios meilės vibraciją savo patyrime. Ir taip, ir kaip aš matau, vat, kaip man vat, šita mano asmeninė patirtis dabar parodė, kad iš tiesų meilė tai negali būti kažkoksai dirbtinis dalykas, kurį tu kažkaip jo sukuri arba duodi arba iš kažko gauni ir taip toliau. Tai yra labiau viską persmelkinti tikrovę, viso beribio dinamiško gyvenimo šaltinis. Ir jeigu tu iš tikrųjų atsiduodi tai tikrai vat, šaltinio meiliai, tai besaliginiai meiliai, tai meilės tikroviai, kuri nėra tik tais kažkokios santykinės išraiškos, kaip pavyzdžiui, tenais sutikimas arba nesutikimas, jeigu kažkas su tavim sutinka, tai čia meilė, jeigu nesutinka, tai čia jau ne meilė. Sąžininga, nesąžininga, simpatija, antipatija, tai čia yra tik tais
tik tais tokios labai santykinės ir laikinos, galima sakyti, meilės išraiškos, kurias mes vadiname meilė kontraste su tom kitom pusėm, kurios vat, turi daugiau tos negatyvios energijos. Ir vat, tokia meilė jo, jinai yra labai sviruojanti, labai nestabili. Ir tai atspindi tik tais mūsų susitapatinimą irgi su netikra ir sviruojančia ir laikina tapatybė, kuri tik tais ir gali kentėti nuo laikinos meilės. Ar kažkokio meilės trūkumo. Bet meilės tikrovė tai būtent ir yra, galima sakyti, pati esatis, kuri besąlygiškai palaiko viską ir negatyvą ir pozityvą. Ir tavo tikroji savastis, kuri yra amžina, jinai mėgaujasi tą meilės esenciją, kuri persmelkia viską, kuri apima visą gyvenimą, viso gyvenimo įvairovę. Ir tada vėlgi yra tas lygmuo, tas asmeni, nu, tie visi asmeniškumai, tas visas dalumas. Ir aš kaip matau, jog tas visas, tie visi asmeniškumai ir dualumai, dalumai, tai yra priemonė realizuoti tą meilės stebuklą ir jį švęsti. Per visą šitą įvairovę, per visus tuos mūsų asmeniškumus, per visus tuos mūsų santykius, kurie gali būti labai unikalūs ir skirtingi. Ir lygiai taip pat meilė tai yra viso dalumo ir asmeniškumo tikslas ir prasmė. Bet viskas dėl to ir pasireiškia, viskas yra dėl meilės. Vienas save padalina tarytum į du tam, kad galėtų įvertinti pat save, pažinti save, įvertinti save. Štai truputį išsiplečiau ir pamečiau mintį, ką aš prieš tai sakiau, bet nesvarbu. Tiesiog kviečiu jo ištartėjantį kursą, kuris bus persmelktas meilės vibracija ir taip, ir mes ten tyrinėsime irgi ir visokius aspektus. Ai, va, dar ką norėjau, kaip norėjau užbaigti tą mintį, kad taip, kada tu pažįsti meilės tikrovę, tą besąlyginės meilės tikrovę, tada taip, tada tavo asmeninis gyvenimas, jisai kaip ir savaime pradeda atspindėti daugiausiai tos mylinčios saviraiškos. Nes viskas ok, yra turėti savo prioritetus, vat būtent išsigryninti savo unikalią sielos vibraciją. Tik tai vat, kombinacijoje su ta besąlyginė meilė. O besąlyginė meilė tai yra besąlyginis palaikymas visų išraiškų, visų pasirinkimų. Ir kada tai yra, tada dingsta konfliktas visiškai. Kada nebėra konflikto su ta visa beribė gyvenimo įvairovė. Ir tu matai, kad iš tikrųjų ta visa įvairovė tik tais dar labiau padeda tau pažinti save, savo tą unikalią sielos vibraciją, kas tave traukia, kas tau patinka, kas tave įkvepia ir taip toliau. Tai taip, tai tada tu tik tai su begaliniu dėkingumu eini atsiduodi savo keliui.
taip, ir tada jo, gauni vis daugiau ir daugiau atspindžių, vis daugiau ir daugiau įrodymų to besąlyginio palaikymo, kuris yra tiesiog viso ko natūra. Taip, kaip ir anksčiau jau minėjau, vat būtent po tų savo, kada aš užbaigiau tą savo santykį su tą dvasinę šeimą, tai sakiau, kad dabar labai labai pradėjau gerai matyti, pažinti santykius, vat būtent žmonių tarpusavio santykius, įvairiausias dinamikas. Tai jaučiu, kad šitame kurse vat būtent galėsiu labai labai padėti, išsigryninti irgi pamatyti labai daug tokių subtilių dalykų, niuansų, kurie slypi vat tose mūsų turbūt labiausiai kompleksiškose žmonių santykiuose, nes taip žmonės ir jų santykiai turbūt čia yra labiausiai komplikuotas dalykas pasaulyje, kur mes patys dažnai ir susipainėjame. Ir lengvai galime apsigauti. Tai taip, tai aš jaučiu, kad dabar galiu labai asistuoti su tuo, įnešti va to aiškumo, paprastumo į tai, kas liečia mūsų visus santykius, ne tik tais santykius su antrom pusėm, bet jo, visiškai, visiškai santykius su savim kaip visumą. Nes tai viskas yra spindi santykis su savim iš tikrųjų. Vienas yra viskas, viskas yra vienas. Ir kaip ir minėjo prašymė, ir taip pat pasidalinsiu nuorodą ir bendrai jau galite visur rasti mano vėlgi budimo kanalas.lt puslapyje, Facebook'e ant mano viršelio yra viršelis kurso, tai ten galima rasti ir didesnį aprašymą, ką mes ten būtent tyrinėsime, kaip viskas vyks, kokiam formate ir taip toliau. Bet bendrai jaučiu taip, jog tiesiog tai bus puiki galimybė mums kaip vieni kitų atspindžiams, vat būtent atspindėti tas pačias svarbiausias savybės, kurios ir padeda atverti mūsų širdį ir spinduliuoti meilę, tai tos savybės gali būti pasitikėjimas, atsidavimas, nuoširdumas, atvirumas, žaismingumas, smalsumas, kūrybingumas, įkvėpimas, santykis su nežinomybe, pasidavimas beribiai gyvenimo mistikai. Drąsa. Ryžtas. Būtent aktyvuoti tą savo vidinę galią. Iš tikrųjų, širdis vat yra tas centras, kuris padeda visiems kitiems centrams realizuotis, aktyvuotis taip pat. Tai yra vat tas centras, tas tiltas, kuris jungia aukštesnės čakras, žemesnės, vat tos žemesnius centrus. Tai yra pagrindinė, vat meilė yra pagrindinė varomoji jėga. Viskam realizuotis pačiu nuostabiausiu būdu. Jeigu mes tokojame
meilės, jeigu mūsų širdis yra uždara, tai visa kita tampa labai sunku, visa kita tada vyksta per sunkias pastangas ir vėlgi tame susikuria streso, konfliktų ir vat, visokių tokių, visokios nedarnos. Bet kada mes iš tikrųjų pradedame jausti tą energijos pulsaciją, tą meilės pulsaciją savo širdyje, tai tada taip, tada viskas vyksta labai sklandžiai be pastangų. Ir galiausiai taip, kuo tu labiau tai aktyvuoji iš vidaus, tai tuo labiau tu ir pamatai tą tiesą, kad tu ir esi tą beribę meilę. Kuri jungia viską. Kuriai nėra priešų. Kuriai nėra kliūčių. Ir dalinausi viename iš ankstesnių postų, jeigu tu vis dar matai kliūtis ir jautiesi užstrigęs, tai tikra meilė tavyje dar nėra sužadinta. Todėl rinkis pasirinkimus kiekvienu momentu, kurie neša bent truputį daugiau meilės. Ir daugiausiai meilės iš visų pasirinkimų ir va šitame kurse aš irgi padėsiu atsivert, padėsiu pradėti matyti tuos pasirinkimus, kurie neša daugiausiai meilės. At būtent per tą savo vaizduotės proto atverimą, per tą kūrybingumą, smalsumą ir taip toliau, mes galime iš tikrųjų pradėti matyti, kiek daug tos meilės kiekvienu momentu mums yra prieinama. Ir tada vat, atsiduoti, leisti, vat, irgi peržengti tas savo ribojančius įsitikinimus. Ir taip, ir būtent per meilę transformuotis yra pats maloniausias būdas. Nes aš vat ir dabar netgi pastebiu šitame artimame santykyje, kad irgi tirpsta dar tos kažkokios subtilios dalys, tos kažkokios va, tokios kaip ir atskirumo iliuzija paremtos asmenybės dalys, jos tirpsta toje meilėje. Meilė yra iš tikrųjų pati saldžiausia ego mirtis. Bet taip, kažkurio momentu tai gali ir išgąsdinti, sukelti va tokias visokias reakcijas, vidinės gilias emocijas iškelti, kurios tarytum yra kelyje, kurios tarytum maišosi kelyje tai meiliai, tai beribiai meiliai, tai visą kūrinyje varančiai jėgai, kuri tęsiasi be galo, kuri neturi pradžios ir pabaigos. Ir taip ir galiausiai mes ateiname vienai per kitaip anksčiau ar vėliau į tą atpažinimą, kad mes ir esame tai, kad mes nesame kažkas atskiras, vėlgi kas turėtų iš kažkur gauti tą meilę, kažkam duoti tą meilę ir panašiai. Pasistatyti pasitikėjimą ten ir taip toliau. Užsitarnauti kažką ten, pasiekti, tai jo, tai čia viskas jau yra atgyvenusi paradigma. Yra viena meilė, kuri pasirūpina viskuo, kuri teka harmonijoje su viskuo. Ir neišvengiamai tai esi tu. Tai kiek tu vėlgi tai pripažįsti, priėmi ir tam atsiduodi tam, kas iš tikrųjų esi.
Nes aš suprantu, kad gyvenant šitame žmogiškame pavidale, dažnai tai yra didelis iššūkis. Bet eiti per iššūkius ir yra pats smagumas tai pačiai meiliai, todėl jinai ir susikūrė visus šituos apribojimus, kad išbandytų save. Visas sąlygas, kad išbandytų savo besąlygiškumą, visus apribojimus, kad išbandytų savo beribiškumą. Visos baimės, kad išbandytų pačią save kaip meilę, kuri išsklaido iliuzijas, nes baimė ir yra iš esmės iliuzinė. Ir taip ir. Ir taip pat mano intencija yra visą laiką Įnešti balanso į tą meilę, išgrįninti tą meilę. Vat vėlgi nuo visokiausių sąlygotų priemaišų. Čia vat įeina išmintis. Meilė, vat kaip ir yra, ta varomoji jėga, tas viską aktyvuojantis principas, tas gerumas, geranoriškumas, kuris natūraliai per mus visus teka, tik tais vat irgi mes dažnai turime visokių filtrų, ribojančių ir jo stokojame išminties ir tada ta meilė gali būti akla, naivi, konfliktuojanti ir taip toliau. Todėl visą laiką yra naudinga vėliau tą meilę gryninti su išmintim. Ir taip pat kaip ir skau, kaip aš vat pasitikrinu, ne, ar tikrai aš einu iš tyros vietos, aš tada sustoju, vat pamirštu viską, paleidžiu visą šitą žmogišką asmeninį gyvenimą, einu į tą nulinę būseną ir vat tada, vat būnant niekuo ir stebiu, vat pasitikrinu. Susiderinu. Statyros meilės darna. Tai jo todėl šitas meilės kelias, kuris atrodo yra toks labiau į išorę, yra visą laiką tobulame santykyje su tuo nušvitimo keliu, tuo vidiniu keliu. Į save, į tą savo tyrumą. Anapus dalumo. Kaip ir vat ir pravedžiau, dabar pas mane labai gerai taip sinchronizuotai tokia seka ir eina visas mokymas, nes vat prieš tai vedžiau kursą nušvitimo kelias, kur buvo fokusas būtent labiau į tai, tą išmintį. Bet išmintis galiausiai vat tada ir veda į tą harmoningą ekspresiją, į tą meilę, į tą dalumą, vėlgi susintegruoti su savo asmeniniu gyvenimu, kuriame dabar esi, kuriame dabar renkiesi būti. Kaip meilė. Čia vat ir yra pagrindinė dvasinė integracija, čia ir yra sielos, vadinama sielos integracija, kada tu pabundi kaip ta tyra esatis, ir besąlyginė meilė, ir tada su šita tapatybė tu jungiesi su savo asmeniniu gyvenimu. Ir tada leidi keistis šitam gyvenimui, kad taip, kad tu galėtum kiekvienu momentu veikti kaip tą meilę, va, irgi rinktis tuos pasirinkimus, kurie neša daugiausiai meilės. Ir tiesiog naudoti šitą kūną, šitą asmenybę, savo aplinkybės ir viską, ką turi, va, tos visus atsiveriančius talentus, kurie visas savo unikalias dovanas, kurios taip pat atsiveria šitame meilės kelyje. Ir tada toksai judėjimas vėlgi gilina dar labiau
tą savęs pajautimą viduje. Irgi tą nušvitimą meilė veda į išmintį, išmintis veda į meilę. Ten, kur meilė ir išmintis susitinka kaip vienas, toje vienybėje, tai čia ir atsiskleidžia mums tas natūralus kelias, ta natūrali visuotinė darna. Tai taip, tai vat būtent artėjančiame kurse meilės klestėjimas aš ir padėsiu, vat kuo aiškiau pamatyti, pajausti, susilieti su šiuo keliu, su šiuo natūraliu keliu, kuris teikia daugiausiai pasitenkinimo, džiaugsmo, meilės, laimės, laiminimo ir taip toliau. Ok, tai jau čia tiek tada šiam kartui. Galėčiau dar kalbėti ir kalbėti, bet va, būtent pasiliksim sekantiems susitikimams, tam pačiam kursui ir taip toliau. Kaip ir minėjau, visą laiką atviros durys ir asmeniniam susitikimam. Ir taip, ir tada tiem, kas šviežiai žiūri, tai linkiu irgi su kuo daugiau nuoširdumo, kuo daugiau širdies šiltumo ir meilės atšvęsti žiemos šventes ir toliau švęsti taip pat mylinčiai visą likusį gyvenimą. Iki.